Shaky FM. Tau ir tavo miestui. Naktį balda. In my head,
through this world as a two-man team. I'll always have everything in me. You don't even realize what you need. Net ryškiausias saulė, net karščiausia ugnis, neprivers užsimerkti ar uždengti akis. Kai žiūriu į tave, aš noriu gyventi. Aš noriu mylėti, juoktis ir verkti. Kai žiūriu į tave, myliu aš tave labiau nei numanai. Pirmą kartą tai beprotiškai ir aklai. Myliu aš tave labiau nei bet kuris kitas. Viskas tuo pasakyta. Gražiausios dainos niekada neatstos, man jos sielos muzikos ir balso jos. Kai kalbu su tavim, aš noriu gyventi, aš noriu mylėti, džiaugtis ir verkti. Kai kalbu su tavim, myliu aš tave labiau nei numanai. Myliu aš tave labiau.